Turime E28 su senuoju 2.8 varikliuku. Žodžiu, čia yra visokių šeibarių, ką reikia pažiūrėti, patvarkyti. Bet pagrindinis, kad dabar nesikūrė, sakė, kūrėsi viską, o paskui paėmė ir pradėjo nesikurt. Pabandykime. Nesikurti. Pabandykime E28 bairį saugiklinės. Saugiklių pasukiojimo manevras arba saugiklių pasukiojimo ritualas, dar galima vadinti, kaip kas vadina, taip nepagadina. Ar kas nors pasikeitė? Tu matai? Saugiklių pasukiojimas strikes again. Gerai, tai ta proga tada biškį mes jį išvarom ir reikia šitą 3-4 užsivaryti, pažiūrėti, kažkas tai liesinasi pas jį ant apkrovos. Reikime prie šito 2.8, tai spėjau pasižiūrėti porą dalykų, kad nėra kibirkšties, nu tai reikia žiūrėti, dėl ko jos nėra. Ir dar čia, nu, minėjau, kad šalta užkūrus, ypač gaunasi, kad nedirba laisvų, reikia biškį gazą prilaikyti. Tai vėlgi čia atsakymas labai geras yra, nes čia įtempta yra traselis, kad šiek tiek laikytųsi gazas praviras ir šitas laisvos eigos padėties daviklis, čia net ne TPS'as, o tiesiog jisai mato laisvą eigą, vidutinę apkrovą ir maksimalų gazą. Tai žodžiu, jisai nemato laisvos eigos ir neaktyvuoja laisvos eigos voštuvo, kad dirbtų mašina ant laisvų be gazo. Žodžiu, tai reikia atpalaiduoti šitą, pažiūrėti dar ar išeina signalas iš šito TPS'o, ar jisai veikia, jeigu ką irgi pareguliuoti, ne TPS'o, nu šito žodžiu, jungiklio droselio. Išsiaiškinome dalykus, nu, čia bent jau didumą, svarbumą, neatėjo srovė į igniterį ir babiną, tai pradėjom ieškoti galų, kaip čia kas, kodėl, radom, nu, čia tiesiog į šitą rėlę dar kuro siubliuko irgi pliusas neatėjo, tai biškį pajudinom čia laidus, paskui atėjo, vėl neatėjo, ten žodžiu, tai išsiaiškinom, kad pasirodo šitą fiškį, kurį saugiklį nekišęs kontakto gero neturėjo. Išvalim ten viską, sutepim, dabar viskas ok, tai turėtų kurtis. Ir kitas dalykas, ta rėlė, kuro siurblio pajungti dabar yra ne nuo origino, nu tiesiogiai nuo degimo. Tai reikia pažiūrėti, ar čia ateina tie, kur reikia pliusai, nes čia vienas pliusas ateina, nu turėtų ateit, kai degimą įjungi. Tada reiškia, na, jis suveikia sekundę laiko maždaug, ar pusę sekundės. Ir tada turi pastoviai ten pasiduotas pliusas. Tada dar vienas pliusas pasiduoda į kitą laidą ir jinai pastovi jau suaktyvuoja siurbliuką. Tai reikia pažiūrėti, ar užkūrus tiesiog ateina ir ten pliusas, nes jeigu bent vieno trūksta, tada nieko gero. Na, na, veikia. Na, tiesa, ten sakiau, dar tą nesutvarkiau, dar laisvų, nes stebuklingai dirba šaltas, bet tvarkysim greitai čia, easy peasy. Prisipirko Arnas visokių žaislų čia. Brangenybių kažkokių tai va. O čia žiūrėk, irgi karpomas dalykas. Tiesiai iš Amerikos. Tiesiai iš Amerikos pagaminta Kinijai. Čia vat kažkoks toks vat šustras dalykas, aišku, dabar į madą pareina. Man pačiam irgi visai smagu, įdomu ir gražu. Aišku, kai įdedi ten, kur reikia. Pažiūrėsim, kaip čia atrodys. Ane? Ar didžiuojasi savim išleidęs tokią sumą, kurios net nesakysim tokią sumą. Čia pas tave MK tipo, ne? Čia 5 kW mintie. Something like that. Wow, viską čia yra. Nu jo, faktiškai jau gali važiuoti underground'ą. Aš ir esu underground. Opeliukas 1.4 turbo benzinukas. Ir atvažiavau čia su tokiam problemu, kad degina stiprokai tepalą. Dinginėja ten trauka, visokie kažkokie dalykai, kartais dūmina. Ir užkūrus dar pabarška grandinės, taip gerokai. Tai žodžiu, turbina išėjimus, tai iš intrikulerio ir išbėgau kokie 2 litrai tepalo. Tai kaip ir paaiškina dalykus greičiausiai turbina, nes ten per alsuoklį net tiek nelabai privaryti įmanoma. Keisim to pačiu gumeles ir aišku grandinę. Tai nusimėm karterį, radom iš karto, kad čia yra subirėjęs tas šliaužikai.
Viskas čia bus linksma. Simsim naktelį, žiūrėsim man, kiek ten gražu yra viskas. Žodžiu, viską pakeisim, bus ledinukas. Na va ir naime dangtelį radom, tiksliau neradom šliaužikos, kaip matom ten. Ir tas varščiukas netgi yra atsisukęs, čia biškai pasitrynė. Nu žodžiu, viskas klasiškai. Jo, turi problemėlę šitas variklis su šliaužikais, šiaip galima taip sakyti. Perfecto. Taigi turim čia tokį F-kinį pirmuką su turbininis 1.6. Problemėlė ta, kad panašu, kad susidaro slėgis variklyje. Mano teorija tokia, kad užpučia turbiną ir iš įsirbimo kolektoriaus pasiduoda slėgis į variklį. Ten, kai laidant laisvų dirbant, turėtų vakumas būti ir vakumuot variklį. Tai reikia surasti, kurioje vietoje čia pas jį tas vakumavimas vyksta. Ten turi būti atpulinis vaštuvėlis, kuris yra sugedęs. Čia tokia mano teorija ir pažiūrėsim. Tai čia dabar tik šitas kompus visus nusirengti reikia. Ir bus matyti, nes čia šitą dangtelį jau soklių atkėlę buvo. Čia viskas apsitepalavę, čia numojas buvo šlanga, kaip gazuoja, tai tiesiog iš variklių pučia. Mošne kaip turbo pūstų, tai žodžiu, viskas kaip ir aišku, kad ne visai aišku, bet pasidarys aišku. Ieškojom, kur susisiekė tas įsirbimo vakumas su varikliu ir nieko neradau. Įsirbimo kolektoriui niekas nėra, neišeina, ta prasme, atmosferiko variantė būna pajungta, eina ten kažkur vamzdelis. O ši čia, kadangi turbo, tai kitaip padaryta. Nu, bent jau taip aš suprantu, kad čia dėl to įsirpimo kolektoriui ta vieta, kur vamzdelis maunasi, tiesiog užglušinta yra originaliai. Tai iš kur jisai gauna vakumą ir iš kur jisai, kai užpučia turbo, gauna slėgį. Vienintelį dalyką, ką sugalvojau, tai čia per voštų dangtelį kažkur kažkaip tai portai atvesti iš įsirpimo ir greičiausiai, kad taip ir bus. Nes čia naimus dangtelį, nu čia naimėjom tik tai užsakym dabar naują dangtelį, kadangi dangtelį mano problema smė, kad yra keturi portai čia tokie, kurie spėjo, kad eina tiesiai įsirpimo vamzdžius ten koroneriai. Ir gaunasi per ten, gauna vakumą. Tai voštų dangtelėje tada reiškia turėtų būti voštuvėliai kažkokie tai, kurie padaro, kad, nu, kaip pučia turbo, kad užsidarytų ir nepūstų to slėgio viso į variklį. Esmė, kad šitą dangtelį reiks išsitaškyti. Problema, apie kurią visi šneka šito valsuoklio, tai yra membrana, kad jinai plyšta ten, arba nesilaiko šitas dangtelis ir panašiai, didelis vakumas variklyje. Čia esmė, kad problema visai ne ta. Laisvų dirbant viskas ok, atmosferos režime, bet kai duodam gazą, užpučia turbo ir tada pasipila čia tepalai, iš šovė tiesiog išsprūdo šitą membraną. Kitaip yra, negu kad visi kalba ir keista, kad neradau nei vieno absoliučiai, nei posto, nieko, kad būtų taip. Arba kad bent jau suprastų, kad čia biškai kitkas yra kitur problema. Nors kiti, aišku, būna keičia tiesiog visą dangtelį. Tai jeigu dangtelėje čia tie voštuvėliai kažkokie kur stovi, nu jie yra, tai pasikeičia dangtelis ir viskas sustvarko. Ir visi galvoja, kad vis tiek čia yra tame problema, nors nebūtinai. Užmetėm naują dangtelį visą ir viskas susitvarkė. Tai žodžiu, ardysim šitą, žiūrėsim, kas čia jame yra sugedę. Ir dar vienas dalykas, ką pastebėjau, tai man atrodo, va šitam porte kažkoks kamštelis tiesiog mėtosi. Dar vienas įdomus dalykas, tai iškart man kažkaip įtartinai pasirodė šitas, nu, naimiau tiesiog filtrą išėmiau. Ir čia buvo viskas surinkta, bet tiesiog tam kamštelėje barškėjo kažkas ir jame barškėjo šitas, kuris tiesiog niekur nesilaiko ir ten tiesiog vidui. Tai biškai nelogiška turbūt, tai pagalvojau, kad greičiausiai kažko čia trūksta. Nu šiaip čia turėtų būti virslėgio voštuvas, man atrodo. Tai tiesiog užsakym naują kaušą, nes kad čia turi mėtytis vidui šitas, tai tikrai nemanau. Greičiausiai bus čia išsertę kažkada ir nesurinkta iki galo. Turim naują šitą kaušelį ir jame nieks vidui nebarška, tai dabar šitą dar išsardysim, barysim, ko ten trūksta.
Na ir čia trūksta kažkokių, vat, matosi spiroklytė kažkokia yra ten vidui. Tada čia tas centriukas ir aplinkui sandaru. Tai čia jo, čia bus garantuotai tas atbulinis auštuvėlis. Reiškia, dabar ten nėra jau. Ir reiškia, dabar tepalo filtras praktiškai nieko netlieka, jokios funkcijos. Maži dalykai, kurie labai yra nemaži. Ir gerai, kad kai pastebi tokius kažkas kažkada kur prigrybačinės. Na ir panašu, kad išaiškinome šito vauštų dangtelio gedimą. Tai kaip ir sakiau, kad sakykim, galbūt dažniausiai susiduria su ausoklio sistemom, tai būna, kad šita diafragma trūkus ir ten, žodžiu, kažkas su jie negerai. Ir tada tokiu atveju susidaro per didelis vakumas variklyje, tepalo kamštyje atsukus, tiesiog traukia tą kamštį. Šiuo atveju viskas su tuo buvo gerai, ir ta diafragma gerai, ir kamščio netraukė. Tai atrodytų kaip ir viskas gerai, bet jeigu su mašina važiuoja, ypač kai užbūstina, kadangi čia turbininis variklis, išsiaiškinom, kad pripučia į variklį slėgio ir tada, aišku, per visur eina tepalai, ten nušauna šitą. Nu, reiškia, kažkur turi būti voštuvas ir iš kažkur turi tą vakumą traukt, kad ten laisvų dirbant būtų vakumas variklyje. Nu, tiesiog ta sistema ausoklio veiktų. Kadangi šitas variklis yra su valvatroniku ir, žodžiu, tais dalykais, tai jisai tiesiog vakumo įsiurbimo kolektoriui nelabai turi, kad tą vakumą sudaryti kažkaip kitaip. Tai, žodžiu, esmė, kad kitaip padarė. Tiesiog tiesiai per galvutę į įsiurbimo portus, toje vietoje, kur vis tiek gaunasi kažkoks vakumas. Nu, tiksliai nežinau, kurioje vietoje ten tie portai toje galvutė yra, bet esmė, kad ten vakumas dar būna. Nu ir reiškia, sudaro vakumą. O kai turbo užpučia gazo spaudžiam, tai tada ten pasidaro slėgis. Reiškia, turi būti kažkur atbulinis voštuvas. Šita diafragma visiškai neveikia kaip atbulinis voštuvas. Nu, jinai kaip ir veikia kaip atbulinis, bet visiškai ne tam skirta. Jinai tam skirta, kad per didelis vakumas variklyje nesusidarytų. O čia reikia, kad slėgis nesusidarytų. Ir už tai atsakinga, panašu, kad čia voštuvėlis, kur turėjo būti. Tai ten va tiesiog yra kaip, nu, primityvus voštuvėlis, tik tai be diafragmos, o diafragma va čia, jinai mėtėsi tiesiog dangtelyje, nes jinai nukrito, kažkoks fiksatorius turėjo būti. Aš aišku, čia jau neradau, nes čia tiesiog brutaliai viskas sardosi, nu tiksliau nesardau, laužosi. Principė tai, per šitus portus, nu čia vienas ir antras, ir čia per vidurį dar vienas buvo, per juos iš kiekvieno runnerio traukė tą vakumą sudaro, ir tas reiškia, čia jie susivienyje. Tada per ten, per tą vauštuvėlį vėlgi traukia, iš variklio vakumuoja ir šito diafragmą reguliuoja, kad nebūtų per didelis vakumas. Tiesiog, kas yra per daug, tai traukia per šitus vamzdžius. O kai susidaro slėgis, tai aišku, per tas angas jau pučiasi slėgis. Visas tas slėgis irgi susivienyje ir čia turi tas vauštuvėlis uždarytas angelės, bet jisai jų neuždarė ir pūtis į variklį slėgis, žodžiu. Tai šiuo atveju šitas gedimas ir jeigu ką, tai yra ir toks variantas. Priklausomai nuo simptomų čia. Nebaisiai sunku diagnozuoti, kaip aš ir apibūdinau. Turėjom tokį visai įdomų F-kinių bengų spynų kapoto dalyką. Tai čia yra tokia kaip dviguba. Nu, esmė, kad smūgio metu ją atšauna, jinai atsidaro, tiesiog pradaro biškį kapotą. Ten taip, žodžiu, čia tokia spiruoklį jinai nušauna. Ir tas spiroklės liežuvėlis būna čia atsidūręs toje vietoj. Kleba, tai čia galima spręsti iš to, ar jinai šovus ar ne. Tai galima ją sugražinti. Čia mes ją sugražinom. Ir esmė tame, dėl ko šis čia viskas prasidėjo, tai už tai, kad čia yra 2 litrai dizeliukas, kuris dreba. Ir, žodžiu, garsai drebėjimo tiesiog. Tai radom, kad tas liežuvėlis čia atsikišęs virpėjo, drebėjo. Tai, žodžiu, nuo to ir pradėjom. Bet jo, dabar viskas įsitempė, susidėjo kaip turi būti ir vibracijos nebus ir veiks dalykas. Kągi turime Lexusą garaže. Lexusas su įžymiuoju 2JZ. Tai viskas, manau, užsilupam šitus laidukus. Užsilupsim magelį androidinį ir viskas. Ai, nu tai tada variklį liks išlupti ir baigsis visi lupimai. Nes toks yra ir planas to mašina, kad, nežinau, iš tikrųjų iki šiol nebuvau sugalvojęs, ką darysiu, bet tiesiog priejau iš vidaus, kad su jie važinėti
nu, tipo, galėčiau važinėti metus, nes angliškas technikinis dar galioja metus, bet reiktų ten amortikus keist, man atrodo, nes biškį dunda kažkas, plus nėra, aišku, dujų, čia šiaip srebykla tokia kuro yra, komfortas, aišku, didelis, bet man to komforto nereikia, šiaip netoks žmogus, kur man ten dėl komforto aukočiau kuro sąnaudas, man reikia, kad važiuotų mašiną, važiuoja, ne viskas, aišku, ok, smagiai ten ir taip toliau, bet nematau prasmės su jie važinėti, tai tiesiog pasimsim, ką pasimsim, tai yra variklis ir viskas, ir ta kėbula visą šitą atiduosim iš rotelį kokį nors kažkam, kas norės pasimti. Na kągi, GS'as be variklio, variklis kažkur toje ateityje bus panaudotas, nežinau kur, bet kai noras didelis, tai ir surandi vietą. Nuimsim dėžutę, išmesim turbūt, nes niekam jos nereikia turbūt. Ir tiek.